Avinas. Aktyvusis gyvenimo tarpsnis baigėsi, dabar tai, ką laimėjote, teks išlaikyti. Gauti dalykiniai pasiūlymai po pietų bus naudingi įvairiomis prasmėmis, tiesa, jų gerumu negreit įsitikinsite. Jautis. Aktualūs bus finansiniai bei verslo kreditų klausimai. Neatidėliokite sumokėti mokesčius, atiduoti skolas, kitaip galite turėti nemalonumų. Pasirūpinkite ir artimųjų reikalais, jie gali pasirodyti itin rimti bei pirmaeiliai. Dvyniai. Aktualūs bus mokslo, kultūros, finansų arba su užsieniu susiję reikalai. Neignoruokite antrosios pusės poreikių ir prašymų. Galite patirti gundimus arba atsidurti dviprasmiškoje situacijoje. Įvertinkite galimas savo poelgių pasekmes. Vėžys. Palanku tvarkyti finansinius reikalus, bendrauti su valstybiniu ir juridiniu institucijų atstovais. Ši diena parodys, kiek turite vidinės jėgos, organizatoriaus gabumų. Liūtas. Ambicijos jūsų gyvenime pradeda vaidinti pernelyg svarbų vaidmenį. Nusileiskite ant žemės ir išmokite džiaugtis mažesniais dalykais, pavyzdžiui, tokiomis smulkmenomis. Kaip netikėtas smagus susitikimas su senu draugu ar įdomus filmas, kurį pamatėte. Mergelė. Ambicijų šiandien truks, net jei ir privalote atlikti neatidėliotinus darbus. Visgi nevenkite įsipareigojimų, mat gali blogai baigtis, jei nuotaika bus prasta. Pasikalbėkite su jums artimu žmogumi. Svarstyklės. Anaip tol ne visi šiandien sugebės suprasti ir įvertinti jūsų veiksmų ar sprendimų reikšmę ir prasmę, bet tai dar nereiškia, kad turite savo planų atsisakyti. Nesupranta dabar, supras vėliau ir dar ačiū pasakys. Skorpionas. Anksčiau atrodęs nemotyvuotas ir jūs trikdęs kolegos elgesys šiandien pasirodė suprantamas, mat patys atsidursite panašioje situacijoje. Džiaugsmu netrykšite, kita vertus, bus proga pasimokyti tolerancijos maistą šiandien lengvai virškinamas. Smaguriaukite į valias, tik venkite aštrių patiekalų. Šaulys. Antroje dienos pusėje atsargiau pasirašinėkite finansinius dokumentus, sutartis, jei sugebėsite tinkamai organizuoti darbus. Pirmoji dienos pusė bus naudinga. Vakare nesugadinkite namiškiams nuotaikos perdėtu aktyvumu ar nepelnytais priekaištais. Ožiaragis. Antroji dienos pusė palanki ilgalaikių sutarčių, dokumentų pasirašymui, kontaktų mezgimui. Jei ieškote paramos savo projektams, prašymus rašykite tik po pietų, tuomet sulauksite savo veiklos įvertinimo, pritarimo, rasite bendraminčių. Vandenis. Apgalvokite tolimesnius veiksmus, veikti neskubėkite, užsitikrinkite partnerių paramą. Labiau įsigilinkite į save, neskubėkite smerkti. Žuvys. Apgalvokite, ko norite, tačiau lemtingo žingsnio dar neskubėkite žengti. Diena tam tikrai nepalanki. Dėl nesėkmių nesisielokite. Jau artimiausiu metu jas pamiršite. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.